Sveiki, gerbiamieji. Antradienis ir mes šiandien kalbame apie tokį reiškinį, galbūt sakysime taip ne reiškinį, o procesą, kuris galbūt ir gerėja, ir blogėja, tai yra Lietuvos moterų krepšinis. Šį savaitgalį Kėdainiuose vyko finalinio ketverto varžybos Lietuvos čempionato ir pergalė ir čempionėmis tapo Kauno komanda, o viena iš favoričių Vilniaus kibirkšties ekipa užėmė trečiąją vietą. Bet kalbėsime ne tiek apie patį įvykį, ne apie patį čempionatą, bet apskritai apie Lietuvos moterų krepšinį ir galbūt bus toks klausimas, ką daryti su tuo krepšiniu moterų, ar tiesiog palaidoti, pasakyti ačiū jam, ar vis dėlto dar siekti reanimuoti. Ir pas mus studijoje buvęs ilgametis Lietuvos moterų krepšinio rinktinės treneris, dabartinis Vilniaus kibirkšties strategas Algirdas Paulauskas. Sveiki, Algirdai. Labai diena visiems. Labai malonu, kad atėjote ir pabendrauti, panorote, nors atrodo turėtų būti nuotaikos nekokios po tokių, sakysim, po tos trečiosios vietos. Sakykit, pradėsim galbūt tokį klausimą, iš karto užduosime. Tai fiasko reikėtų laikyti jų pasirodymą kibirkšties šiame čempionate, ar vis dėlto tai yra sudėdamoji dalis įvykių? Na, pirmiausia, modestai, visada su tavim pabendrauti yra malonu ir kritikės gausios publikos turbūt, bet be abejo, galima pavadinti fiasko, be abejo, tam yra ir, sakykime, ir objektyvių priežasčių, yra subjektyvių priežasčių ir galbūt mes galim tą viską ir paanalizuoti. Galbūt pirmiausia, reikia pasakyti, kad laimėjo stipresnis. Ta diena, kas buvo, buvo sistema padaryti pakeista, nes anksčiau būdavo žaidžiamos atkrintamos varžybos, dabar buvo finalinis ketvertas. Na ir taip ir komanda nebuvo, reiškia, pilnavertiškai pasiruošę, reiškia, ne visi žaidėjus galėjo pilnavertiškai žaisti, buvo kurios persirgo tiesiog prieš pat prasidėjant finaliniam varžybom. Taip kad, jeigu čia jau nenori nei teisintis, nei sakyti ką nors, bet svarbiausia yra tas, kad šitos keturios komandos demonstravo tikrai neblogą krepšinį. Buvo rungtynės įdomios visos ir nežiūrint to, kad ir finalinis rungtynės baigėsi ten didesnių skirtumų, bet žiūrėti tas rungtynės buvo labai malonu, man buvo įdomių, labai gerų momentų, galima buvo pasidžiaugti, kad žaidėjos tobulėja. Ta pati Šiaulių komanda, kuri užėmė penktą vietą ir kaip ir nekonkurenciškai žaidėsi šitam čempionate, bet jinai, tos žaidėjos ten, kurios žaidžia, tai visus yra padarysios pažangą, palyginus per tuos metus, kas buvo prieš tai, prieš metus, kas dabar yra. Taip kad yra pliusų, yra minusų, na ir nežinau, ar čia dabar teisintis dėl pralaimėjimo, ar teisinti, reiškia, šitą visą čempionatą. Bet ar jūsų manimu teisingai vietos pasidalino? Nu, jeigu žiūrėti, taip sakau, reiškia, nu, galbūt turėjome mes žaisti finalę su Aistėmis. Bet, sakau, tą dieną mes labai blogai gynėmės, varžovas buvo labiau galbūt žaidė su determinacija didesnė ir jos neturėjo ką prarasti. Mes atėjom galbūt galvoti, kad mes laimėsim, kaip nors tas bus ir per anksti galvojame apie finalinės varžybas. Na, viena žodžiu, čia visokia psichologija sudėjus irgi tas viskas yra. Iš tikrųjų, jeigu taip atsakant tiesiai į klausimą, tai iš tikrųjų tai ne. Vilniaus kibirkšties klubas buvo Teo, Telekomas, kibirkštis. Jis neturėdavo didesnės paramos iš miesto, jis turėdavo verslo paramą. Šiuo atveju šiais metais Vilniaus savivaldybė tiesiog nusprendė ir padidins jau paramą klubui. Ir vietoj tų 50 tūkstančių jau bus 200 tūkstančių. Kaip jūs galvojate, ką galima nuveikti su šiais pinigais, ko
ką siekti reikėtų, kokia būtų siekiamybė? Na, jeigu žiūrėti jau tokių totalinių mastų, tai reikėtų pirmiausiai galvoti, kad šita komanda turi siekti, žaisti, sakym, iškart tikslą. Aukščiausia tikslą tai yra Eurolyga. Grįžti prie to lygio, kuriam ta komanda buvo prieš keletą metų. Tai tam reikia, aišku, ruošti sistemingai. Negalima iš karto, pavyzdžiui, šiandieną mes gausim vietą Eurolygoje. Pirmiausiai, tų pinigų tikrai neužteks tam reikalui. O kiek būdavo anksčiau kalba, kad tuo metu dar, kai buvo litai, milijonas, 1,5 milijono litų dalyvauti Eurolygoje. Kiek dabar reikėtų pagal idėją? Nu, jeigu aš gerai atsimenu, tada mes, kada išėjom į finalinį ketvirtą, užėmėm trečią vietą Eurolygoje, tam, aš atsimenu, pusantro milijono. Brno mieste. Ne, tai buvo Samaroje. Brno antrą kartą mes dalyvavome. Tai pusantro milijono, man atrodo, biudžetas tada litų buvo klubo. Nu, tai čia nepilnas 500 tūkstančių eurų. Na jo, paskui jis po metu, aišku, padidėjo. Bet rezultatas nepagerėjo nuo to, bet esmė yra ta, kad kažkiek tai tiek tada užtekdavo galbūt. Bet na, visi klubai dabar ir klubai turtėja, žaidėjos yra vis brangesnės, ateina iš Amerikos daugiau visur, yra visokių, kur yra žaidėjos gauna, reiškia, europinius pasus ir tada padidėja skaičius vietą amerikietėms žaisti. Na, vienas žodžiu, visokių tų procesų ir tas malonumas yra labai pabrangęs, bet aš galvoju, kad su tais pinigais, kurie tada buvo, tai tikrai pilnai užtektų, kad prasimušti į tą aukščiausią lygį. 500 000. Na, turbūt. Bet čia reikėtų ir sėkmės prie to. O gerai, jeigu turint dabar tuos 200 tūkstančių dar rėmėjų, sakysime, bendroji sumoje 300, tai gal reikėtų vis dėlto pasvarstyti apie na, sakysime, Europos taurę, ta prasme, ne patį elitą. Ar vis dėlto tai nėra siekiamybė, nes šitos taurės neturi galbūt tam tikro svorio? Taurės yra labai gerai, viskas būtų labai gerai ir šitą, iš tikrųjų, čia reikia gerai pasvarstyti, reikia gerai paskaičiuoti ir reikia iš tikrųjų nuo pat pradžių pradėti daryti rezultatą, neįti tokias smūkmės. Šiemet pažaisim su tokiam žaidėjom. Aš galvoju, turi būti strategija tokia. Pirmiausiai, ruošti Lietuvos krepšininkas, prie jų lipdyti, nepirkti tokių žaidėjų, kurios yra, nu, kaip nors šiandien apsieisim. Turi būti geros žaidėjos, galbūt ne iš tų brangių, bet ta prasme, kurios irgi turi norą siekti pergalių rezultatų ir kad mūsiškis iš jų galėtų mokytis ir tobulėti. Ir tai du metai taip padirbti, tada trečiais metais gerą rezultatą siekti jau Europos taurėse, na ir paskui jau eiti į Eurolygą. Bet reikia sistemingai to klausimo dirbti. Ir būtinai turi ne vieną Lietuvos komandą žaisti, kelio žaisti taurėse. Aišku, yra neblogai ta dabar Rytų Europos organizuota lyga. Ten yra gan pajėgių klubų, ten irgi dalyvauti yra vertinga ir naudinga ir galima pasimokyti ir tobulėti. Bet irgi to pačiu neapleisti Europos taurių. O iš tikrųjų, jau jeigu kalbėkime atsispirdami nuo Vilniaus komandos, kodėl, jeigu be pinigų, kodėl apskritai klubai, pastaruoju metu moterų krepšinio klubai net nebando atstovauti Lietuvai įvairiuose tarptautinėse turnyruose? Kas yra, tarpsime, čia dar bandė, mada užėjo, tarpsime, nereikia savo katilę verdą. Kodėl? Na, aš turbūt pasakysiu, viskas atsimuša į finansus. Kelionės kainuoja, komandų priėmimai kainuoja, tas suvalgo didelį dalį biudžeto. Na, dar ir tuo pačiu, žinote, nu, išstartuoti, aš prieš 4 metus, kai biškai dirbau, tai mes irgi bandėme žaisti Europos taurėse, mes ten, nu, buvo fiasko paprasčiausiai, vienas rungtynės laimėjome Minske, o visas kitas pralaimėjome, ir suprant, buvo iš tikrųjų pinigų išmetimas. Aš dar noriu, vat, grįžtant prie viso šito reiko, bet tas pats bus ir į temą. Kažkada Gintaras Formanavičius labai gerai spaudos konferencijoje, galbūt ir pats dalyvavai tada, kad pasakė, kad labai brangiai kainuoja pigus žaidėjai. Sako, buvo mūsų pralaimėtų rungtynės su Samaros komanda, namuose 4 taškais.
Tik ne tais, o sekančiai Samara jau tapo ir Eurolygos čempionė, kur mes pusfinalį žaidėme. Abi komandos, tai vat ir jis labai teisingai pasakė, sakė, neapsimoka pirkti pigių žaidėjų. Rezultato nepasieksi, o pinigus išmesi. Reikia kurti tokį protą, savo pradžiui skirti pinigus, lėšas, investuoti į savo žaidėjas, sakė, o šalia poro žaidėjų, kurie mokosi, tobulėja, mūsų žaidėjos ir tada jau viskas va taip. Dėl to ir nenori mūsų komandos dalyvauti tuose taurėse, nes važinėjimai kainuoja, priėmimai kainuoja. Pinigai išmesti, o laimėti negali. Nu, iš tikrųjų galėčiau pasakyti, šiandien jau aškiai, nu, be kibirštis irgi turėtume, mes, jeigu biškį pasistiprinti truputėlį, mes galėtume dabauti taulėse, bet jeigu su šita sudėtim, kur yra šiandien Aistės, jeigu su sąlyga lieka Šarauskaitė Daugylė, kuri buvo pripažinta naudingiausia žaidėja šito sezono, ir dar dajungus dvi geras užsienietės, jos tikrai galėtų sėkmingai toli nueiti Europos taurėse. O su šita sudėtim, kurią šiandien turi. Tai va, tai va čia yra, bet ar jie ryšis tam žingsniui ar ne, nežinau. Mes irgi svarstom tokią galimybę labai rimtai dabar klube, nu, bet žiūrėsim. Gal ta proga yra toks, ta prasme, klausimėlis. Jūs daugiau negu dešimtmetį buvote ir Lietuvos rinktinės treneriu, ir buvote ir Teo komandoje. Matėte viską, kas vyksta net ir su nacionalinė komanda. Brazilijoje šeštais metais jūs užėmėte aukščiausią vietą, ta prasme, pakartojote Vokietijos rezultatą. Šeštoji vieta pasaulio čempionate, tai yra solidus rezultatas, vyrai užėmė tais metais Japonijoje septintą, bet po to dar devintais dar buvo bandyta žaisti, moterį žaidė, ir dabar situacija tokia. Bandysiu jūs paprovokuoti, 11 metais atėjo į valdžią Arvydas Sabonis federacijos prezidentu ir moterų krepšinis pradėjo nykti, mes berods 15 metais ar 13. Buvo pati blogiausia 14 vieta, po to dar išsilaikėm. Dabar du čempionatai Lietuvos rinktinės jau nebėra elite. Mes esame nustumti. Ar nėra taip, kad atėjus Arvydui Saboniui visos pajėgos buvo mestos į vyrų krepšinį? Vyrų krepšinį pakelti iki tokių aukštumų, kurios, na, ta prasme, dabar yra. O moteris savaime tiesiog buvo nustumtos ir dabar vegetuoja. Na, jeigu mes kalbėsim konkrečiai apie Lietuvos rinktinę, tai aš galiu pasakyti, 11 mes buvome 7 metai, bet aš dar buvau treneris 13, tas blogiausias rezultatas, jis iš tikrųjų nėra blogiausias, ir blogiausias, kad nepakliūnė į Europos iš viso. Taip. Bet tada buvo irgi priežasčių, geriausias žaidėjas, kurios turėjo tą rinktinę temti, jos abidė, nutarė tapti mamomis, ir paskui 15 metais jos grįžo į rinktinę ir sėkmingai žaidė toj rinktinį. Bet aš irgi padariau klaidų, reikėjo man dar daugiau jaunimo paimti po poro galbūt vyresnių, ir kartais mes vat, su Garasu dar prieš tai kalbėdavom, kad geriau Europos čempionatį apšaudyti, dar pabandyti jaunimą kartais, nebūtinai daryti rezultatą, bet kad būtų ateičiai kartom. Mm. Ten galima buvo porą vyresnių žaidėjų neimti, dar porą jaunų paimti, bet buvo rezultatas 13 vieta. 13-14 vieta, tai na, o paskui buvo 15 metais 8 vieta buvo. Tai bet reikia pasakyti, taip, kas liečia rinktinę, žaidėjų dabar, ir dabar yra gerų rinktiniai. Dar šiandien yra tikrai, ta rinktinė tikrai galėjo išeiti minimaliai pralašę su Vengrijom ir su Rusijom. Čia nedaug trūkų. Istorijai lieka rezultatas. Bet aš kai klausausi, kartais ten buvo pasisakymas, kad kartų kaita dabar įvyko, tai nu, suprantat, jeigu jas imsime, tai skaičiuosim, kad nuo 97 metų visos krepšininkis išėjo ir šitais metais dabar nebuvo kam žaisti, tai tikrai, tikrai ne tas atvejis yra, kad kartų kaita čia pasikeitė. Bet, nu, man pasakyti, sunku yra, kas dėl rinktinės žaidėjo. Bet dabar dėl jaunimo kažkas jau vyksta labai.
yra visokių, vat, ir finaliniam turnyre vyko šitam, vat, dabar Kėdainiuose Vikruolių taurė, labai graži šventė buvo, bet gaila, kad jinai buvo padaryta. Galbūt tokia šventė, kai vyksta, reikėtų, kad būtų vietinė komanda, tada būtų daugiau žiūrovų pritraukti, taip pat ir žiūrovai stebėtų ir finalinės rungtynės. Galbūt ateityje reikėtų apie tai pagalvoti. Taip pat, aš negaliu atsakyti, kad čia Sabonio kaltė yra, ar Sabonis yra informuojamas ar ne, bet iš tikrųjų aš tai buvau pateikęs planus, ką reikia daryti savo laiku ir tai jie buvo praignoruoti, ar ten, galbūt ir ant manęs ten labai daug ten pasipylė visko, bet aš galvoju, kad moteriams iš tikrųjų dėmesys, gal jis yra dabar rodomas, bet iš tikrųjų negali būti, kad mes žaidžiame, moteris žaidžia finalinį ketvirtą, dabar tai vadinama, ir ten nėra jokių komisarų, nėra šito televizijos technikos, kad galima būtų atsukti, pasižiūrėti, mes matom, kaip vyrų rungtynės, eilinės čempionato rungtynės vyksta lygos, tai visą laiką ten, kaip vaistinė, yra atsukinėjama, žiūrima ir tada tik priimas teisėjų sprendimas, kas toliau turi vykti, pas moteris šito nėra. Čia jau yra kaip dėmesys, tai moteriams nereikia dėmesį turbūt. Taip pat yra, aš jums noriu dar pasakyti, kad pas mums Lietuvoje dar irgi, kas reičia moteris, tai yra problema tame, kad, jeigu kas nors atsitiktų, aš nežinau, kas už tą galėtų atsakyti, mes žinom, kad pavyzdžių pasaulyje visur būna, kas širdis sustoja sportininkui, dar kas nors atsitinka, pas mus nėra medicinės ten tokios pagalbos. Lenkijoje, man pačiam teko dalyvauti rungtynėse, visą valandą vėlavo rungtynių pradžia, kadangi neatvažiavo greitosios pagalbos automobilis, kuris turi stovėti valandą prieš rungtynės ir dar ir po rungtynių tik gali išvažiuoti. Ir bėdai atsitikus, jis yra visai po ranka. Ir jis sėdė salėje, trys būnys vairuotojas ir du gydytojai. Ir visą laiką jie, reiškia, saugo tas rungtynės. Tai va, ir tokių dalykų. O čia dabar nėra? Čia dabar nėra tokių dalykų. Aš nežinau, galbūt Lietuvoje viskas saugu yra. Bet dar... Ir per finalo ketvirtą nebuvo? Aš nemačiau. Aš tikrai nemačiau niekur. Gal jis kur nors yra sustatomas, yra, bet aš nemačiau. Bent jau Lenkijoje tai sėdė specialiai apsirengę tie žmonės, juos iš tolų pamatysi, bet kur ir toj vietoj, kur turi sėdėti. Sėdė tas rungtynės iš salės, neišeina. Tai grįžtant prie klausimo, ar valdant Arvydui Saboniui Lietuvos moterų krepšinis niveliavosi ir nukrito į žemą, ar tai ne teisingiau ne federacijos klausimas ir ne federacijos problema buvo? Man dabar aš 4 metus nebuvau Lietuvoje. Dabar pažiūrėkime, yra komandų skaičius sumažėjęs. Buvo LMKL'as, dabar šita lyga. Ir 2 komandos iškrito. Dabar grėsia, kad dar gali iškristi, bet aš galvoju, kad viskas bus padaryti, kad atsirastų komandų. Lyga reformavosi, deformavosi, persiformavo ir man sakau, lygis, vat, 4 tų komandų buvo žaidimo lygis ir buvo tikrai labai geras aukštas ir tik tai, mūsų dabar krepšinė nėra aukštų žaidėjų, tik viena Šarauskaitė atėjo, iš kad yra kitas krepšinis ir kitas lygis. Jūs paminėjote apie nacionalinius čempionatus, tai iš tikrųjų kažkada buvo ir 8 komandos, dabar kažkoks tai yra visiška mišrainė, ko net ir patys žurnalistai negalėjo suprasti, tai yra Baltijos lyga su nacionalinė lyga persipinė, viskas taip susipinė, susidėlioja. Vadovas Giedrius Gustas akcentavo, kad tai yra labai gerai, labai gerai, labai geros sąlygos, remėjai, finansiškai klubai nenukentėjo. Aš suprantu, kad tai yra, ta prasme, tai yra privalomoji kalba ir mes žinome, kaip yra dažniausiai iš tikrųjų, kad nėra taip viskas gražu. Jūs palaikote apskritai šitą modelį šitų varžybų, šitokio čempionato, kuriame pradžioj visos komandos važinėja, nieks nieko neaišku, po to išplaukė kažkokie tai finalai. Ir dabar, kada būdavo anksčiau moterų lygoje 2 komandos yra finalininkės, dabar finalo ketvirtas, apskritai jūs tenkina šitas modelis? Aš kažkada tokius žodžius esu pasakęs, jei neturi ką myli, tai myli, ką turi. Tai čia tas modelis turi patenkinti, kadangi yra iš tikrųjų
mes žaidžiam dar su kitų šalių komandomis, kitas lygis, nu, kita mokykla krepšinio taip toliau. Turim daugiau varžybų. Varžybos vis tiek yra, kaip sakyti, tarptautinės jau čia. Mes tikrai, kada yra, kad dabar būtų tik 5 komandos ir tarpusavį žaistų, kad yra 8 ratus, tai būtų tas, nebūtų taip gerai. O dabar yra vis tiek yra pilnavertiškesnis tas, sakyčiau, krepšininkių ruošimas. Jos gauna varžybų patirtį didesnį. Yra labai, šitoj lygui labai, labai yra jauna lyga iš tikrųjų. Yra tik vėlios veteranės, atsiprašau už tą žodį, bet jos yra geriausios. Geresnių už jas nėra, čia irgi kalba apie mūsų lygį. Nes žaidžia tos žaidėjos, kurios pas mane kažkada dar 80-tų gimimų, kurios buvo tada geriausios. Tada nepakliūdavo į rinktinę. Jos yra šiandien geriausios ir geresnių nėra. Kur visa šita vat, yra, nu, niekur nėra. Gerai, žaidžia apie 12 žaidėjų užsienyje. Ir irgi ten yra. Nu, aišku, visos geriausios žaidžia, bet iš jų irgi nėra to lygio, kurios buvo ten prieš 10-15 metų. Jų tarpe nėra tokio. Tai ta lyga jūs tenkina? Nu, žinote, sakau, kai neturi, ką myli, ką turi ir lyga, nu, kaip sakyti, yra nuo ko atsispirti, yra tas dugnas, bet kad jį nepramušus dar tik tai, dar giliau. Svarbu, kad yra kur atsispirti ir reikia tik tai bendrom jėgom, čia dabar reikėtų galbūt, jeigu ir kritika, kokia kritika, žiūrėti kaip į, nu, aišku, ne į komplimentą, bet kaip į, tik tai, kaip į patarimą. Jeigu tai pažiūrėti, tai galima būtų suvienijęs jėgas ir tų komandų atsirastų daugiau ir norėčiau, kad ta lyga pasentų tą prasme gerąją, prasme, kad žaidėjos liktų, žaistų ir, aišku, sudėjus dar pridėjus, kad būtų žaistų Europos taurėse, kad lygį pakelti reikia galbūt. Tada rinktinė bus stipresnė ir visa kita, bet čia reikia visas jėgas sujungti. Klubai, federacija, nežinau. Kiek komandų būtų optimaliausias variantas Lietuvos moterų krepšinio lygoje? Aš galvoju, 8 moterų komandos būtų labai gerai. Būtų labai gerai. Viena iš jų galėtų būti tokia jaunių rinktinė. Nu, mes tą praktiką, aš nežinau, galbūt aš esu tikrai konservatorius tą prasme ir grįžtų į tą praeitį, ten sovietinė, bet ten buvo internatė komanda, kuri žaidė aukščiausiai Lietuvos lygoj. Tada buvo 12 komandų aukščiausiai Lietuvos lygoj. Ir tas internatas ten su 4-5 komanda ten pasidraskydavo taip, kad daug dėvė. Ten būdavo. Ir suprantat, ir čia, vat, sakykime, 8 vieta yra kokia nors jaunių rinktinė, kuri ten turi žaisti divizionę A Europoje. Jinai visą sezoną vat, kartu mokosi, žaidžia, treniruojasi. Ir tokia sistema visą laiką pajungta. Ir mes tada galim tikėtis rezultatų, tokių, kai buvo 2008 metais jaunės, kai laimėjo Europą. Jūs buvote Torūnėje, čia kaip tik ir pratesimas, 2 metus matėte Lenkų krepšinį. Trejus paskutinis. Trejus. Iš tiesų, krepšinis, moterų krepšinis Lenkijoje yra aukštesnio lygio, daug aukštesnis, taip pasme, yra geros komandos, geras finansavimas. Kokį pirmąjį žingsnį jūs padarytumėte, būdamas, sakysim, vadovų, pakeliant Lietuvos moterų krepšinį? Žiūrint į Lenkijos pavyzdį? Taip. Matot, mes ten negalim dairytis, nes pas mus yra geriau. Galbūt nustepsite. Taip, jau čia tai tikrai. Nustepsite, nes dabar yra Lenkijoje iš vis atvira lyga ir žaidžia užsienietės. Ir jie dabar surinkti neturi didelės, labai didelės problemas. Jų žaidėjos labai mažai beragauja parkėto. O parkėtas tas atitenka tik tom, kurios yra vyresnės, ar kurios turi patirtį, kurios prezentuoja gerą lygį. Viską žaidžia užsienietės visose klubuose. Tai va čia yra ir tas toks ir nesveikas rezultatas. Tas pats yra Rusijoje. Rusijoje yra daug talentingų krepšininkų savo nacionaliniam čempionate sėdė ant suolo. Nu, dabar tas aiškia, jau biškelė sumažėjo, nes neliko ten daug. Tik 2 klubai turi tuos didelius pinigus, o kituose klubuose jau žaidžia vietinės daugiau. Taip, kad viena kita, tai kokia nors atsiranda užsienietė. Bet visą eilę metų Rusijoje tas vyko. Dabar Lenkijoje visiškai. Kadangi Lenkijos geresnis krepšininkas savo užsikelia pinigus,
federacija priėmė sprendimą, kad joms nemokėti, perka pigias užsienietės, tos pigios užsienietės yra dar geresnės ir geros ir taip toliau. Ir šitai perčias, tai dėl to mums iš čia nėra ko pavyzdžių imti. Imti pigias užsienietės? Ne, čia pinigų išmetimas bus iš viso. Ne, tikrai ne. Žodžiu, pamatėte, kad tuo keliu žengti nelabai vertėtų. Aš ir ramdžiams tą patį sakiau, jūs darot nusikaltimą prieš savo tautą. Lietuvos rinktinės treneris Mantas Šernius. Jis dirbo Kinijoje, jis dirbo su rinktinė, po to išvažiavo, po to jį paprašė vėl sugrįžti rinktinę. Jis dabar vadovauja Žalgirio jaunimui. Tai, sakysim, vyrams, na, būsimiems vyrams, bet kuriuo atveju vyrams. Bet jisai yra Lietuvos moterų krepšinio rinktinės senis. Ar tai yra suderinama ir ar tai gera idėja? Aš nežinau, čia yra idėja, bet yra faktas. Ir, na, su Mantu teko dirbti, jis tikrai turi, kaip treneris, turi idėjų visokių ir tikrai dirba naujoviškai, profesionaliai, turi žinių. Ir čia reikia jo paklausti, kaip jis suderina, ar jam netrukdo. Aš irgi dirbau ir su vyrais, ir su moterim, man tas netrukdydavo, aš buvau jaunas, jis irgi jaunas, tai jam turbūt netrukdo. Galbūt jeigu man netrukdo, tai jam neturėtų trukdyti, bet na, aš supratau jūsų klausimą, nu, bet čia reikėtų jo pačio paklausti, kaip jis tą suderina. Nu, ir tai, nu, bet per savo prizmę jūs galite pasakyti, ar lengva persiorientuoti iš vyrų krepšinio, kur yra visai kiti greičiai, yra visai kitos pozicijos ir persiorientuoti ne į klubą, o tiesiog į nacionalinę komandą, kur ir reikalavimai, ir stebėjimas yra labai didelis. Ir dabar, sakysime, kai dviejus metus rinktinė niekur nepatenka, na, tai, ta prasme, tai yra visiškas blogis. Matot, jeigu rinktinė niekur nepatenka, nu, tai, suprantat, aš jo vietoj iškart atsistatydinčiau, pavyzdžiui. Nes tai, nu, generolas privedęs armiją į pražūtį turi nusišauti. Nu, iš tikrųjų čia, bet aš nesakau, kad jis būtinai turi tą padaryti, bet aš tai padaryčiau. Bet iš kitos pusės sakau, jaunas perspektyvus treneris, jis turi žinių, jis galbūt tikrai mato tą ateitį. Federacija mato tą ateitį, jie ten kartu dirba ir jie išves tą komandą paskui ateitį į Europos čempionatą sekantį. Visą laiką taip nebus. Tai va. Na, tikėkime. Jūsų pozicija su klausimu dėl galimybės gauti legionieriams lietuvišką pasą. Kai jūs buvote Teo vadovu, buvo amerikietė Katie Douglas, kuriai jau buvo užkulisinės kalbos apie tai, kad jai suteikti Lietuvos pilietybę ir jinai atstovautų komandai Europos čempionate. Jūs buvot kaip nacionalinės rinktinės treneris. Ten praktiškai minutės klausimas buvo ir tas viskas jau buvo taško antybė pritūko. Ten viskas buvo sutvarkyta, bet paskutiniu momentu prezidentas atsisakė pasirašyti šitą. Nu. Aš tada buvau už, aš ir lieku už tą mintį, kad vienas žmogus gali būti. Nu, aš sakyčiau, pas mus, pas vyrus, tai tikrai tokio poreikio nėra. Mūsų iškiai galėtų ten padalinti. Jo, tokia, kad tu tikrai yra. Bet kas liečia moteris, tai matot, visiems olimpiadą išėjti vieną kartą gyvenime, dar nekart neišėjom. Taip. Paskui, nu, iš tikrųjų, Katie Douglas buvo ta pozicija, kuri buvo mums labai reikalinga. Tada susižeidė, reiškia, negalėjo 87 metais, kur mes galėjom iškovoti kelialapį į Europą, negalėjo atstovauti rinktinį Bimbaitį. Esant Katie Douglas šitą poziciją, tai mes buvom labai tada tvirti. Mums minimaliai ten pritrūko. Mes, aišku, truputį, nu, mes galėjom tenai pakliūti. Turint šitą, ir šitą mūsų rinktinė tikrai trūko to žmogaus. Aš, pavyzdžiui, nu, matau, vyrams tikrai nereikia. Moterims, aš galvoju, kad reikėjo ir aš pavyzdžiui, viso šalis tą turi. Ne visos, bet daugumą turi. Rusija turi, kur yra milijonų, ne trys. Slovakija turi, Vengrija turi, kas čia dar visi. O Lenkai? Lenkai turi. Turi jie. Mhm. O Latvijai? Lenkai iš visų dvi dabar turi, kurias galėtų. Nes dabar Latvija aktualo įdomu. Latvija. Ar mes konservatyvus tokie, kad dabar? Tai jau tada mes pasižiūrėkime, Latvija yra ten ar trys ar keturi internatai, kur ruošia krepšininkas.
Tai vat, jaunimą jie ruošia, jie turi savo jų sistemą. Dabar Rygos TTT mes turime Eurolygoje ir mažai bet pritrūko, jeigu jų žaidėjai pagrindinė būtų susižeidusi, aš tikiu, kad jos būtų finaliniam ketvirtė buvę šiandien. Tai, tai tada taip jau apžvelgus tą situaciją tokią, lyg tai ir nelabai suprasi, su, lyg tai pas jūs ir gerai, ir nereikia imtis patirties. Ką mums daryti su, tam, su tuo moterų krepšiniu? Tapsiu, leisti tiesiog jam numirti ar reanimuoti? Daryti kažką, kad moterų krepšinis dar gyvuotų? Ar manau, kad per kokius 5-6 metų nieko nedarant, jisai savaime numirs iki mėgėjiškojo lygio? Kokį kelią jūs matote? Na, aš matau tokį kelią, kaip buvo Belgijoje, Ispanijoje kažkada, bet daugiau Belgijoje reikia imti, pavyzdžiui, jinai dabar yra ir trečiaje Europoje, ir dabar vat, visur dalyvauja, ir turi žvaigždžių pasiruošę, tokių, kurių mes neturime, galim pavydėti. Jaunimas, ir dabar yra vat, visos jaunos komandos, 4, dar kurti, kaip mes sakėm, iki 8. Iki 8-8 komanda turi būti irgi jauna, aišku, šitas komandas išlaikyti, stiprinti bazę. Reiškia ieškoti rėmėjų, reikia ieškoti rezervų, kas šitą visą galėtų šito rūpintis, ta prasme, kad tikrai būtų tos komandos, kad jos dalyvautų tuose varžybose minėtųsi, ką mes čia kalbėjome šiandieną. Ir va šito va taip, steigti internatą galbūt vieną kitą. Yra, žinot, yra tokie taškai, Panevėžy, Šiauliuose jie. Šiauliai gerai dirba, Klaipėda gerai dirba, nu, Kaunas, Vilnius, dabar pasakyti, Vilniaus kibirštymės čia, va, dabar, 9 yra Vilnietis. 9 Vilnietis, kai aš dirbau su Telekomu, Telekome buvo, pagrindiniai komandai buvo viena Vilnietė, tai buvo Niko Novaitė. Ir, nu ten jaunimo buvo, Lintelė 118, biškiai daugiau jų buvo, bet jos visas paskui Amerikas įsivažinėjo, tai iš tų yra likusiai Sauliutė šiandien žaidžia. Tai vat, ir tai čia irgi yra rezultatas. 9 yra Vilnietės, tikros Vilnietės, ten neatvežtus iš kurnos. Tai žodžiu, reanimuoti. Reanimuoti reikia padėti, reikia pagalbos. O kas galėtų? Federacija turim gerų gali? Trenerių jaunų, turim gerų trenerių, reikia jiems duoti pasitikėjimų, jos reikia įjungti tą darbą. Ir taip pat. Ar federacija turi skirti tam tikrą didelį? Be abejo, čia be federacijos mes nieko nepadarysim. Taip turi būti būtinai. Tai ties ta optimistinė gaida, kad negalima numarinti Lietuvos moterų krepšinio, mes ir baigiame. Ačiū Algirdui už pokalbį. Viso geriausio, iki kitų pasimatymų.